Na ką, su jumis ir vėl sveikinasi žaidimų vakaras. Peržiūrėjus antrą epizodą, įsitikinau, jog vis tiek nepataikėm garso. Ir realu, kad tikimybė, jog šį kartą taipogi nepataikėm garso, yra gana didelė. Bet tikiuosi bus šiek tiek geriau. Spėju, jog galutinai pataikysiu garso galbūt apie penktą, šeštą epizodą. Viliuosi, aišku, kad tai pavyks įgyvendinti šiek tiek anksčiau. Nežiūriu visą vidą iš tikrųjų, nors maniau, kad tai darysiu. Galbūt tai vėl atsiremė į tai, jog darau tiesiog sau ir mintis, jog galbūt kitoje pusėje yra žmogus, kuris tai žiūri, man suteikia šiokio tokio, šiokios tokias galbūt vidinės motyvacijas žaisti. Dalintis tuom, kas man patinka ir galbūt patinka ir kitiems. Tai jo, šitą vietą vėl turėsim šiokio tokio pašaudimo. Tai vieną nebėra, antrą nebėra, trečią ir daugiau, man atrodo, nebebus. Taip, manau, kad nekeisiu iš tikrųjų žaidimo sunkumo, nematau tame tikslo. Paliksiu taip, kaip yra. Labai neskubėsiu, aišku, perėti žaidimą. Žinau, jog pasistengęs galiu jį perėti gana greitai, kaip ir minėjau, greičiau negu per 2,5 valandos. Bet tikslas nėra kažkur neskubėti. Taip, tai mūsų misija yra surasta Alina. Ko galbūt labai neišsiskiria, tai yra vienas iš didžiausių šio žaidimo minusų, yra tai, jog pagrindinė visas žaidimas yra šaudimo galerijos. Ir ateityje kitose čerto dalyse, aišku, šita problema buvo šiek tiek svarstama ir sprendžiama. Tikriausiai, kas atrodo blogiausia šitame žaidime, tai yra explosion. Ok, tai tu pasprovėjai. Bet čia iš tikrųjų turėsim visai nemažai priešų. Ok, tai šiek tiek amo. Savo trūksta. Verta, manau, yra paminėti, jog speedrunas, kurį darau ir apie kurį minėjau, nebuvo darytas normal ir buvo darytas easy. Tokiu būdu atitinkamai praktiškai gali bėgioti kaip visiškai be smegenų ir viskas su tuo gaunasi ok. Aš tik trūksta jau man kulko. Ok, turim kulko šiek tiek. Tai jau, galbūt, šiek tiek įsiaudrinau. Pats konceptas, jog mažėjant gyvybėm prarandame spalvų, manau, yra visai geras. Bent jau man visai patinka. Įdomus faktas tai, jog su lietuviškai kalbant vadinamasis deltonikas ir kai kurių spalvų nematau ir neskiriu tam tikrų atspalvių. Teoriškai aš nematau raudonos ir žalios. Atsimenu, jog vaikystėj... O ne, nemetė. Vaikystėj buvo galbūt... Nu, negalbūt. Tai buvo vienas tų dalykų, kur aš nežinojau. Tiesiog neskirdau spalvų. Ir galbūt kiti galvojo, jog su manim kažkas negerai. Nu, jis gali traktuot, kad tai yra, kad jau kažkas yra negerai. Ok, taip neturėtų būti. Ir kur tu mėsi? Ai, už savęs.
Okei. Okay. Čia du buvo, du nesprogo. Čia dar turėtų ateiti hebras. Kaip klišai. O, kaip klišai. Tragiškai. Blema, labai tragiškai. Manau, reikia mažiau kalbėti, kiek esu šito žaidimo žaidės, nes kuo daugiau kalbu, tuo daugiau prisidrausiu genas. Nesu tikrai tas gameris, kuris... nežinau. Kietas labai? Nu, kas yra kietas? Keistas žodis, iš tikrųjų. Bet nesu tas gameris, kuris ypatingai gerai, galbūt kažkaip žaidžia, nežinau, iš tikrųjų kaip traktuoti, kad tai skambėtų normaliai ir ateityje, kuo mažiau iš to galėčiau juoktis. Oh, no. Ja, bet pirmoji dalis yra pilna tokių arenų. Manau, tai yra esminis faktorius, kodėl šitas žaidimas galėtų atrodyti senas šių dienų žaidimo standartais. Na ir mechanikos, žinoma. Iš esmės, visi elementai žaidimo parodo, kad žaidimas nėra pirmos jaunystės. Galbūt tiesiog, na ne galbūt, bet tai yra tas žaidimas, kuris... Na, sukelia bent jau man asmeniškai šiokią tokią nostalgiją ir, kaip ir minėjau, tai yra pirmasis žaidimas, kuris iš tikrųjų mane, nu, supažindino su žaidimais. Tai pavienius treasures surinkam, kaip ir minėjau, neieškau visų. Šiek tiek parkūro ir eisime į kitą šaudimo galeriją. Man atrodo, šitą vietą mes turėsime krioklį. Ai, ne dar. Dar ankstok. Bet šita žaidimo sekcija ypatingai pasižymė savo šaudimo galerijom. Okay. Dar turime keletą brigadiorų. 20 headshotų, trofejus. Oi, oi. Na, čia jau galėjo baigtis nekaip. Ja, ir dabar turime krioklį. Tai vėlgi šiek tiek vadinamojo parkūro. Parkūras net nežinau, vienas lengviausių elementų šitam žaidime ir vienas sunkiausių. Pat tiesą sakant, neapsisprendžiu. Nes speedrunų metu tai buvo vienas iš sunkiausių žaidimo elementų. Nes lengva prasileis, kai atitinkamai parkūras yra toks, nežinau, dženki. Galim naudoti lietuviškų žodžių, kur nerandu jų. Įdomu vėlgi. Norėjau sakyti, mirsim bent kartą čia ar ne. Pasirodo, kad taip. Na ir viskas iš naujo. Nežinau vėlgi kokį formatą pasirinkti. Ar rinktis kanale žaidimą, kurį mes pradedam ir pabaigiam ir tuo metu neliečiam nieko kito. Ar šiek tiek daugiau duoti variety, tai daugiau kažkokio tai sudrumo, ieškų lietuviško žodžio kaip ir visados, bet pasirinkti tą formatą, kur galbūt mes keletą žaidimų žaidžiam vienu metu. Manau, jog formate, kur mes žaidžiame keletą žaidimų vienu metu ir nepasirodo kanale, tas formatas ir lukat yra šiek tiek geresnis.
nes yra visiškai natūralu, jog mums visiems nepatiks tai, kas nu, patinka kitiems galbūt tuo metu. Sakinių struktūra prie tą mano sakinį tikrai nebuvo geriausia. Ir tai tikriausiai bus akivaizdi tendencija pirmose mano video. Tai aš jau ir pastebėjau. Bet, kaip ir sakau, kaip ir tikriausiai jau minėjau, kad suprantu, kad pradžia negali būti ypatingai gerai. Nebent jau su toms įstaikyti. Tai nesakau, jog nesistengsiu pakelti video kokybės, kanalo kokybės, komentavimo kokybės, na, kokybės aplamai. Ir darysiu bele kaip, bet atitinkamai neslėpsiu to, jog nesu ta žmogus, kuris tai daro ilgą laiką, tokio neprimėsiu ir leisiu savo klysti iš esmės, nes iš klaidų mes mokomės. Na jo, aišku, vėlgi yra ta šansas, jog pati garso kokybė, mano balso kokybė įtikėtinai ir nepasikeis, jeigu ir pagausiu gerą vidriuką. Na, kas čia buvo? Tai naudoju iš esmės originalų ketvirto pleisteko ausinę. Tai net ne ausinės, o ausinė. Tai yra vienas ausinukas ir inbuilt mikrofonas, kuris kaip ir tikriausiai jau leidau jums suprasti, yra ganėtinai nekoks. Tai žinoma, iš na, kai nieko gero neturi, kažkokia auksa tikriausiai neišspausi, bet visada galima bandyti padaryti geriau. Ja, tai čia viena iš dar arenų. Norėčiau apsisukdama greičiau šiek tiek, nes tos arenos anksčiau arba vėliau pradės atsibosti. Ir panašu, kad čia šiek tiek persistengiu. Eikit, bandom paprasčiau galbūt. Na, paskutinį kartą, kada ir žaidėjau šitą žaidimą, ruošiausi, o po to speedruninau jį, tai esu irgi šiek tiek įpratęs prie easy. Neprisimenu netgi kontrolę, nors kiek kartą esu žaidęs, nes, kaip ir sakiau, kurį laiką nežaidėjau šio žaidimą. Tai pamaišau kartais vieną kitą knopkę. Mus dar? Ne. Tai bent jau šį kartą šiek tiek apsirinkom. Bent jau amo ginklų. Vienas iš triukų, kurį galima nuleisti tame žaidime, jeigu trūksta amo, tai galima pasimti kitą tipą ginklą. Kaip, pavyzdžiui, dabar turiu shotguną ir jeigu surasim AK, tai gausim šiek tiek daugiau kulkų, negu turėtumėm AK su nuliu ir tuomet pasipildytumėm. Tai radom vieną iš dalių mūsų lėktuvo. Įdomu, kas viduje. Ne, aš žinau, kas viduje, bet jeigu viską pasakos ir spoilinsiu, realu, kad bus visiškai nebeįdomu žiūrėti jums bent jau tam, kas nėra matę. Darba žaidė. Na ką, Lenas, neradom, bet radom mapą. Ir turime dar hebrytės. Tai manau, greitai mes čia juos praretinsim. Bus dar. Okei. Okay.
Dar turim. Ir dabar, jeigu neklystu, tai bus jau kitoj pusė. Tai ten. Ar buvau teisus? Spėjau, kad taip. Ir čia tikriausiai sproksim. Jo. Buvau teisus, atsimenu dar kol kas gerai. Išmetau granatą, nežinau, kad bus dar. Nu, klišokai. Labai klišokai. Na ką, tai apsilūtinam ir manau, kad greitų metu epizodą uždarysiu. Nepamenu, kada pradėjau. Nežinau, kiek laiko tai truks. Ir čia turime trepą. Na ir ką, manau, kad šiam kartui kol kas kaip ir bus tiek. Matome ten dar parašiutų dalis, tai tikimės, kad rasime greitų metu Elyną. Ir žaidimo vakaras kol kas kaip ir video uždarau. Jokinga ta mano sakinių struktūra iš tikrųjų. Vėlgi, išliksiu atviras savo. Nieko aš dar nemoku ir nesugebu, bet manau, kad su laiku galima viską padaryti geriau ir geriau. Tai šį kartą kol kas tiek.